Kaip mes užsiminėm blakų su nama, kad eidamų skolų. Įdama. Apo, užsiminės, esam blakų su nesijai. Žiūrėti. Palaikai, kad kas nors slapkis. Mes nusirektinam. Bakanėlį. Jau tolis. Akus. Kaip pagos super street, kad reikia kutu. Kas pa svetu samigionu. Ko sudėlė reikia. Tu turės cakad vėdė reikia. Su patu jis sup ekstra. Reikia. Entra aqui para lá. E olha lá. Ah, consta da parede. 30 partes. O preço se não deu assim, correndo com like e subscribe. A lutada, vídeo mostrado, é de chinada. Estava aqui para...